Perimtas kamuolys, Deividas Gailius bėga į priekį ir čia triumfuojantį Klaipėdą. Triumfuojantis Deividas Gailius iš viršaus. Čia ir pačiam krepšį. Tolimų šubių į Kisėliaus tritaškį atsakyti nepavyko. Čia užmestas kamuolys ir koks savaitės viduryje FIBA čempionų lygoje. Gailius baudos nepataikė, tačiau vėliau viskas susiklosto taip, kad pats pelnė taškus, dabar perima kamuolį Gailius, metą iš toli pataiko. Minutės per trokelę turi ir Žydrūnas Urbanas. Vos neperima kamuolio, Dovis Bičkauskis. Gailius. Šešios. Du taškai, Deividas Gailius. Ir reaguoja Žydrūnas Urbanas, kaip gražiai užsistatė ranką, apsisaugojo nuo Martino Gebeno. Pažiūrėkit pakartojimo, vos neperimtas kamuolis. Derekas Nidgemas nepataiko iš trijų taškų zonos. Labai gerai įsiliejęs į Vilniečių stovyklą. Deividas Gailius drebina krepšį dėjimų, užsivedęs Klaipėdos Neptūnas rungtynių pradžioje ir Dainius Adomaitis sužaidus minutę 40. Prašo pertraukėlės, jo komanda atsilieka 8-0.